Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą šeštadienio pavakarę, brangus krepšinio mylėtojai, Betsafe LKL čempionato rungtynės ir vėl jūsų ekranuose. Šį kartą sveikiname su jumis iš sostinės, iš Vilniaus Jeep arenos, kur šios arenos šeimininkai, Vilniaus ryto krepšininkai, visai net Kėdainių Nevėžio OptiBet ekipos pozicinė ataka. Zainas Watermanas iš toli tikslus. Zaino Watermano tolimas šūvis, Kėdainių Nevėžio OptiBet į priekį pelnydamas pirmuosius. Šios komandos taškus šiame mače, čia Gryčio Radzevičiaus puikus aikštelės matymas. Kamuolį Makneilui. Makneilas dar kartelį atakuoja, krepšį iš toli ir šį kartą sėkmingas. Neužteko, na, puolime dėl kamuolių gerai. Kovoja Vilniaus rytas, tačiau iš to taškų pelnyti nepavyks. Tokia Kėdainių Nevėžis OptiBet tęsia savo kamuolį puolime atsikovoja. Kėdainių Nevėžis OptiBet ir Ametas Seba pelnė dar du taškus, o Markusas Fosteris pelno du taškus. Tada Normantas iš toli nemeta. Tęsiasi pozicinės sostinės klubo ataka, Džiavinas Delovėje, 2 taškai su varžovo pražanga. Rytis 5 sekundės. Uleckas turėjo galimybę prisitaikyti ir Lukas Uleckas. Uliu Masiulio prasiveržimas krepšelėm dėjimu, atakos nepavyksta. Taigi čia Margiris Normantas, kokį metimą realizuoja. 19 prabėgus kiek daugiau nei minutį, antrajame šių rungtynių kelnyje, čia vėl. Be pražangos apsigina Vilniaus rytas ir Martynas Efodas. Lapkričio mėnesį, tuomet prieš Vilniaus Vulfs komanda pralaimėjo. Vilniaus rytas, o čia Martynas Efodas užkuria visas įmanomas emocijas. Prieš Marcinkevičių ir čia be pražangos. Prieš Efodą ginasi, kadangi nevežia krepšininkai. Ir greitajame polime. Ignas Vaitkus pelno 2 taškus. Buvo pradėjęs galvoti apie lengvus taškus Fosteris, tačiau Marcinkevičius. Matos norus greitai išplaško, Margiris Normantas, tikslus jo išsamos Vaitkui. 6 iš 13 tolimų metimų šiame susitikime realizavo. Vilniaus rytas, čia Sinas Makneilas. Metimas tikslo nepasiekė. Kova dėl kamuolio ją laimė aikštelės šeimininkai. Radzevičius atakuoja krepšį iš toli. Gytis Radzevičius. Dar vienas tikslus. Normas, toliau siunčiamas kamuolys. Gytis Masiulis į priemą ir... Koks Gyčio Masiulio Jeep arenoje, Kėdainių Nevėžis OptiBet yra tiesiog malamas į miltus. Čia šį kartą be pražangos nepavyksta apsiginti. Normas. Čia kamuolį Markus į Fosterį. Fosteris kokį medimą pataiko. Markusas Fosteris iš Normas iš toli taip pat netaikliai. Aš šiokia tokia pertrauka nuo taškų tiek vienoje, tiek kitoje aikštelės pusėje ir Justinas Marcinkevičius. Kamuolį Gyčiui Masiuliui, tai Gyčio Masiuliui iš karto du varžovai. Tačiau pavyksta atsikratyti kamuolį Gyčiui Masiuliui ir Gytis Radzevičius. 49-42, Rička. Martynui Echodui ir Martynas Echodas dar vienas jo dėjimas. Spaudė dabar savo varžovą, tačiau pavyksta atsikratyti kamuolį Watermanui. Karlasas Jungentas iš toli nuo lentos realizuoja tolimą metimą. Karlas Rička. Margai Normantui. Normantas kelia kamuolį Martynui Echodui ir pastaro kamuolys. Jis sugauna Ignas Vaitkus, antrąjį šansą turi. Kėdainių Nevėžis OptiBet ir Ametas Eba. Lukas Uleckas išsaugodamas kamuolį savo komandai. Ar Džikaulas pašabina varžovą, palaužo jo čiurnas. Prieš Matą Mačijauską tolimas perdavimas Ar Džikaului. Varžymą atakuoja, krepšį ir pelno. 100 savo kubo kamuolys, perdavimas Gytis Radzevičius. Kelia kamuolį Oskarui Pleikiui ir Oskaras Pleikis pelno dar. Persivaro aikštelę, čia dar arčiau krepšio. Persivaro kamuolį Lukas Uleckas, tačiau taškų nebe pelno ir mes galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą 113-64. Taip.